Sveiki visi, dar vienas antradienis ir dar viena naujienų rubrika. Nagrinėjom, kas vyksta finansų pasaulyje ir į ką reikėtų atsižvelgti investuotojams. Kadangi tikiuosi, kad jau spėjote paspausti like ir subscribe mygtukus, keliaujam tiesiai į temą. Pirmiausia, nuo gerų naujienų. Pasak pasaulio laimės indekso, tai World Happiness Report, Lietuva užima 20 poziciją iš 150 šalių. Pirmoje vietoje tvirtai įstaisiusi Suomija ir tolimesnį dešimtuką sudaro Danija, Islandija, Izraelis, Nyderlandai, Švedija, Norvegija, Šveicarija, Liuksemburgas ir Naujoji Zelandija. Mažiausiai laimingi gyventojai buvo Afganistane. Lekiam toliau su finansų sfera ir pradėkim nuo Teisingumo departamento, kuris padavė Apple į teismą. Tai yra jų trečias kartas per paskutinius 14 metų ir verta paminėti, kad čia dalis Biden administracijos, kuri fokusuojasi į per didelę monopolį galią turinčius tech gigantus, kaip Google'as, kaip Meta, kaip Amazon ir žinoma Apple. Verta paminėti, kad Apple dar nespėjo atsigauti nuo problemų Europoje, kurie gavo 1,8 milijardo baudą už muzikos streaming paslaugas ir jie dar su šiuo sprendimu kovoja. Papildomai sklando gandai, kad naujasis Europos reguliavimas pavadinimu Digital Market Act papildomai tyria Apple dėl galimų nusižengimų, kas duotų dar didesnės baudas. Šis naujas reguliavimas tikrina ir Google bei Meta ir viskas dėl teisingos konkurencijos, kad ir ką tai reikštų. Kadangi nukeliavome į Europą, spėkit, kas sumažino palūkanas. Ogi netikėtai Šveicarija nusprendė, kad laikas ir tai yra pirmoji vakarų šalis pradėjusi mažinti palūkanų normas nuo pandemijos. Jų komentaras – karas su infliacija jau baigėsi. Dabartinės Šveicarijos palūkanos sumažintos iš 1,75% iki 1,5% ir prognozuojama infliacija yra 1,4% ir sekančiais metais 1,2%. Tuo pačiu Japonija išlipo iš negatyvių palūkanų ir paskutinėme posėdėje nusprendė pakelti palūkanas. Labai įdomu bus stebėti, nes tai vienintelis negatyvių palūkanų režimas egzistavęs iki paskutinio centrinio banko pranešimo. Jei labiau domina Japonija, tai čia yra video būtent apie ją kaip investavimo pasirinkimą. Dar turime Reddit IPO, kuris buvo vienas iš sėkmingesnių bent jau pirmomis dienomis. Kompanija planavo paleisti akcijas ties $31–34 rėžiuose ir sugebėjo perlipti šią sumą gerokai aukščiau. Šiuo metu akcijos kaina siekia apie $50 ir kompanija vertinama $8 milijardus. Planas buvo taikyti į 6,5. Galimai visiems tai atrodo kaip didelis pliusas, bet reikia paminėti, kad savo privačiuose investicijų pritraukimo etapuose pati kompanija buvo vertinama didesnė suma negu dabar. Tai parodo gerokai pasikeitusią verslo aplinkos situaciją. Tuo pačiu Amerika trečiadienį nusprendė laikyti dabartinės palūkanas, ko ir tikėjosi didžioji dalis žmonių. Dabartinės palūkanos vis dar yra 23 metų aukštumose ir paskutinis susitikimas papildomai paminėjo, kad galimi net 3 palūkanų sumažinimai šiais metais. Nepamirškit, kad aukštos palūkanos, nors ir skaudžios per Euriborą, standartiškai duoda vieną didžiausių galimybių fiksuotos grąžos įrankiuose, kaip Freedom24D sąskaita arba ilgalaikiai taupimo planai. Manau, jei turite santaupų, kurias planuojate investuoti, tai galėtų būti vienas geresnių pasirinkimų. Tuo pačiu, kadangi jau esame Amerikoje, pakalbėkime apie Magnificent 7. Šiuo metu didžiausias Magnificent 7 minusas – Tesla. Su potencialiu kainų mažėjimu ir paklausos kritimu bei fokusu pereinančiu iš elektromobilių į dirbtinį intelektą, Tesla kenčia. Ar nebus, kad Magnificent 6 išspirs Tesla ir ją pakeis galima medicinos bendrovė, kuri šiuo metu sėdi top 10 vertingiausių pasaulio verslų? Pagyvensim, pamatysim. Priminsiu, kad čia video apie būtent Magnificent 7, jeigu sudomino būtent šitą perspektyvą. Dar linksmesnė istorija, kad Trumpas su True Social Media Enterprise jungiasi su Digital World Acquisition Corp. Tai potencialiai uždirbs Trumpui apie $3 milijardus ir kompanija planuoja keliauti į biržą su tikeriu DGT. Bus įdomu pažiūrėti, ar tai gali būti efektyvi investicija. Tikiuosi įžvalgos patiko, jei kažką praleidau, lauksiu komentaro, tuo pačiu jei nežinai, nuo ko pradėti savo investavimo kelionę, štai video apie pasyvias pajamas pradedantiesiems. Lengva pradžia generuoti pajamas iš investicijų netgi miegant. Spaudžiam, žiūrim ir iki sekančio video.